Pasvalio pieno žvaigždžių ataka iki jos pabaigos dar 8 sekundės. Frankė, reikia štai tokio metimo. Rijenis įsirašo ir perimta kamuolį. Dagoberto Penija su Frankė nuskubimas šiek tiek pritrūksta. Dabar Šeškui iki dviejų taškų, taigi pieno žvaigždės apsigina. Nikas Frankė užmindamas lyg ir prienų krepšininkus. Frankė prameta iš pokrepšio. Tikrai netoks ir dažnas epizodas, tačiau Klistas Kaikop perduodami kamuolį vienas kitam. Dagoberto Penija greitoje atakoje Nikas Frankė iš toli. Dabar jis persivaro kamuolį į varžovų aikštės pusę. Ir pats meta kamuolį, kadangi priekyje vėl svečiai iš prienų vienu tašku Nikas Frankė ir komandos naujokas Anthony Lee. Labuckas apskritai aikštė praleido tik kiek daugiau nei pusantros minutės. Jenikas Frankė, na negalima jo taip palikti. Žygimantas Skučas perima kamuolį. Frankė pražanga Martynui Gecevičiui. Jis dabar prie baudų metimo linijos ir pelno Sirutavičius. Jis toliau balansuoja su keturiomis pražangomis. Jenikas Frankė nemeta iš karto pražangalį. Na, o Džėjus Trytas. 8 rezultatyvus perdavimai. Mažai, tačiau taip, Džėjus Trytas šiandien puikiai organizuoja Pasvalio ekipos polimą. Jenikas Frank. Na, kodėl nepažeisio taisyklių prienai? Reikėjo pražangos jau anksčiau, tik dabar. Jokie pieno žvaigždės vienos atakos metu bus nepavėjamos savo varžovams. Tam reikia pataikyti abu baudų metimus, plikuojasi maksimaliai.